кто допросил вас? Армилита или нет? Аргалету подкиньте салат или нет? Не бьет он толпу, а не обвинит. Он не знает. Аргалету не тегиньте с собой жаль. Stovėjo senas, turtingas, šventosios minos vienuolynas.
Ir ne vieną kartą buvo kreipęsi žmonės iš šventosios Ninos vienuolius. Ir ne vieną kartą broliai gelbėjo savo tėvynę nuo didelių nelaimių. Čia pinigais, čia su maniais patarimais. Ilgas valandas vienuoliai žiūrėdavo, stebėdavo su stebuklinga gamta. Šventas, šventas viešpats Dievas, dangaus ir žemės lydėjas, iškilmingai giedodavo broliai. O pats vyriausias vienuolis laikydavo ištiesęs rankas ir laimino visą šalį žmonės. Buvo geras vidurnaktis, kai vidų vienuoliai įsileido pasiuntinį. Broliai, mus ištiko baisi nelaimė. Priešas nugalėjęs mūsų šalį greuna cerkvę, stankina krikščionis. Ir jei per 4 dienas ir 4 naktis nepristatysime jiems 2 maišų aukso, ten, kur prajos jo arkliai 100 metų žolė nebeaugs. Įsiklausę pasiuntinio, vienuoliai suėjo į slaptą į vienuolyno rūsį, kur buvo paslėptas auksas, ir pradėjo melstis. Ir nutarė kuo veikiausiai atseikinti 2 maišus aukso ir tuo būdu išgelbėti savo tėvynę nuo pražūties. Bet kai atkasė jie geltoną žėrintį auksą ir ėmė pilstyti jį į maišus, staiga pagailo jiems prakeikto metalo ir nutarė kuo greičiau išnešti į kalnus ir paslėpti. Kai padūkė, jie ėmė bėgti, o toli keliose vietose žiravo dideli plotai ugnies ir plati raudona pašvaistė buvo žėmusi visą akiratį. Nesulaukęs aukso, priešas degino ir niokojo šalį. O balsas skambėjo: prakeikti būkite! Per amžius būkite prakeikti, per amžius, per amžius. Grūdu ir būku šiandien šitose tyrumose, visų pamirštuose kalnuose. Kiekvienas pamatęs ant kalno debesims prasiskyrus vienuolyno griuvėsius ir suakmenėjusias prakeiktųjų vienuolių statulas didžiai jūs. Niekas jų nesibaigė, niekas nedėdė. Ir niekas už juos nesimeldžia. Tik amžinieji keleiviai šaltieji debesis retkarčiais lanko vienuolyno griuvėsius ir pasigailėję su akmenėjusių vienuolių glamonėjo juos bučiuoti. O žiaurūs kalnų vėjai tyčiodamiesi vienuolių kančiomis kaukia staugia barsto į akis smėlio smiltis ir per amžius niniuoja nusiminimo. Poetinių kompozicijų grupėje užėmusi ir 1ąją vietą. Šios klasės mokiniai Indrai Jūciūtį, Anikščių rajono menininkas skaitymo konkurso. Poetinių kompozicijų grupėje užėmusi ir 1ąją vietą. Antano Vienuolio gimnazijos 9-os klasės mokiniai Gabrieliai Kučinskaitei ir Simui Laurikinui. Antano Vienuolio gimnazijos 8-os klasės mokiniui Simonui Strazdui Anykščių rajono meninio skaitymo konkursą 5-8 klasių grupėje užėmusiam 3ąją vietą.